tas pats Kaširovas surinko 4 taškus. Na, žinoma, ir varžovas. Pats stipriausias. Antanas Kavaliauskas. Puikus perdavimas jam Drėgna. Namų arenos lankus Antanas Kavaliauskas štai čia. Leo Westermanas. Jo rezultatyvus perdavimas. Leo Westermanas šiandien 5 kartą asistuoja komandos draugams. Lau. Vėl. Deriko Lau šiandien apieno žvaigždės beveik neturi. Mindaugas Girdžiūnas Grantui. Grantas. Pum! 47 pasikarsto Grantas ant krepšio.